Buvęs šliūpas aštuntas stalas. Audrius Kačerauskas, kviečiamas prie trijų stalo. Pakartotinis iškvietimas. Vilkas Mincevičius, šeštas stalas. Vilkas Mincevičius, šeštas stalas.
Būra kviečiamas prie aštuntojo stalo. Urlovaitė Nelaikaitė trečią stalą. Ačiū labai, ačiū.
But you think that's not a good thing to do.
Skučas Kirgaila, ketvirtas stalas. Kaselis Bilėjus, 7 stalas. Kakėnas Mickus, 2 stalas. Thank you.
Stankevičius, Preidžius, penktas stalas. Thank you.
Este m-am prenăscut drag pe această lucru. Я не могу.
Ačiū. Vartas bus taikis, šeštas taikis.
Jim dal così è tanto stato. Adesso no.
Vieną pasakymą, kad kamuoliukas nebėga. Netrukus matysime moterų nuotraukos šaltinį.
Pradedamo atėlį paguodos turnyrą. Šepraitė, Skerietaitė, pirmas tavas. Šimputė, Rinkevičiūtė, penktas tavas. Pilietskaitė, Petkevičiūtė, ketvirtas tavas. Satkevičiūtė, Žibūdaitė, šeštas tavas. Kidmukaitė, Gunatsiūtė, septintas tavas. Melaikaitė, Pečkytė, aštuntas tavas. Ačiū, kad skaitėte, kad žaisti prie antro stalo.
Yes. Tai dar kartą kreipiuosi, kad mūsų dvejetą yra 8 kartaitės ir 10 vyrų, ar jie žais, ar ne, kurie neusirašė. Aboravičiai, Kazlauskaitė, Kekstytė, Raskauskaitė, Žibutaitė, Trusytė, Čekaitė, Temokaitė, Mergaitė. Vyrukai, Vilkas, Libatas, Kaselis, Kačiarauskas, Preikai, Marūknė, Žaibiauskas, Kačiarauskas, Arnė, Vyčius. Thank you.
Thank you.
maršrutį, ta. Va šitas, kokia dabar sėdė. Sama, kad kaip žaidžia, kad čia bendravai. Ir nežinai, kad jis nedaug. Vienas Ačiūs teikia komandinė ir trečias stalas. Mėnesio 17 dienų, kurie laimė susitikimus, daugiau žaisti nereikia, atradinėsi nuo labiau. Ką kartuosime? Mėnesio 17 dienų žaidžiai, kurie laimė, pirmas kūnyje, žaisti vietojų. Сейчас.
Thank you.
Сейчас, при столу.
Argi vyrai žais? Nu ką iš 17 vietų? Tai tik nemoka žaisti, o eina į kursą. Ne, mes per anksti paskui pabaigsim. Jo, salė išnuomota iki 22. Thank you.
aš nežinau. Nu, aš jau mąstys nebūtų. Ir taigi jis yra kūrėjai. Nes ten visi kai būtų, Nėra, nu, aš jį pažiūrėjau. Moteris.
Kur jos buvo, visur pateko. Kas? Tai jinai reiškia, ten gal trys jų buvo. Irgi pateko. Taip. Taigi aš sakiau, tos lygis. Na. Miškos reikiavus, išėjus savo. Penkias tipus. Jau gerai, jau tikrai. Nu, dvi sesutės važinos, Jolanta. Čia ateitė. Taip. Vieną pirmą numerį. O čia, mano laikai treneriai atėmės, Vilnius turėdavo kokie 16 vietų Lietuvos čempionatų. Bet visi būdavo jau ten darę, patekdavo nebūtų, bet daug jų patekdavo į viskas, kas atmėjai tarpės. Čia ten nesidėti iki vėlumos, ten kompis karo dėl. Ir kas dar atsistė. Ai, jau vėl čia nebereikia stėti. Jis neparodė. Ne, neparodė vaizdą prie visiems žiūrovų, visiems parodo, kad žmogą tu sudrausmini. Jis negražiai pasėlė. Viskas. Net negali, negali. Ne, tau nepatinka, kad tai parašyta taisyklėse. Būtinai turi tam žmogui tu padėti šitą kartą padaryti. Aš tik mačiau pas tavo vieną stalą krakečius, kitur buvo parodytos kortelės. Nu tai kortelės. Blogai ponas Laukaitė, net. Tu kalbi nesąmonė, ką man alų gerti, aš geriau degtinę galiu gerti. Nu ką mes čia ginčiame? Yra parašyta, parašyta taisyklėse. Visokie elgesio turi visokie. Ir kam tu sakai, ką tu duos? Tu nespręsti tokių dalykų, jeigu tai jau nebėjus prie stalo rimto čempionatai. Nebėjus nesąmonė. Žmogus taip tyrė, rakėsio tą per visą salę. Nei žodžių netrūkė. Kur žodžių netrūkė? Jis tyrė, panašės, kad stalo pasistyrė rakėsio. Tai kaip tu nematai, kur atsėjau, tavo stalo, tai, ir visą stalę, padės, ankštynė, ratėtų. Jūs net matai, aš toks teisėjas, ką matau aš šitai, tu supranti, va, žiūriu čia, o matau aš šitai. Mes matau aš šitai. Gerai, buvo. Nu ką darysi atvirkščiai, nu kas čia ateis atvirkščiai, nu kas tau norės blogą padaryti, bet tu turi iškėti, nu tai tu esi. Thank you.
Não, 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 não.
Nu kaip, dėl ko, žinai, esam gyvenimą, žinai. Čia gabaliukas? Nu, tai reikia ryšti atgal ir viskas. Ką?
Gerai, gerai. Aš tik jau atiduodu. Aš kokio prašau, žinai, kiek būtų? Vienas, kiekvieno lapo vienas, du, trys, keturis. Įdėk tą įkopijavimo aparatą. Tas tai toks pats. Ne čia. Ne čia. Da, žinau. O, tu daryk. Ne, žinau. Nu čia. Tai tokie dėl. Ne, daryk.
Ir pas mane netok. Pas mane paprastesnė. Dar nebuvo dalykų, ne? Vienas tai audrius buvo. Ne, ne audrius, o reikia. Audrius buvo? Audrius gal laimėjo per žaidimą, tai jis dalį likus žaisti arba nežaisti. Nes ten buvo minus tokia lentelė. Iš žaidimo galėjo, praeikti. Dėl to negali pasakyti, buvo jis emenuo. Kokias nesipratės? Nu, rytoj matysim. O ką čia reikia galas? Jau. O ko čia reikia galas? Jau. Trys. Ar tu mokis jo naudoti? Sakyk, nu tai tada nesmant. Nes kai tu tarp darys, reiks aš iš tavo perkrauti. Dariau. Dariau. O kaip papijos, bet pat nemokiu. Man yra klysk. Pabandyk. Jau jums viskas duos. Tai nemokėjau padaryti tą. Vienas žmonės, kartas. Nu tai šitą suprantu, bet pat mane tik tai. Dabar trys iš vis vieno. Vienas kitai, vienas bus jam. Vienas man. O iš tikrųjų du turėtų būti dar tenais. Tai du tenais, dar vienas papijos. Du turi kabėti. Turi matyti. Nu tai tu pasiėmė, aš du kabinu. Kol aš atspausdinsiu, kabės šitas. Dar vienas. Palauk, taigi vienas dar čia yra. Dar vienas sakiau dar. Nes aš šiandien nedirbsiu. Tada atrinsimas aš. Kad visi matyti patėjo. Tai šiandien pakabinsiu. Tai jau, kada yra vienas. Palauk, taigi trys tu sakyta. Taip, ne, čia yra. Šis trys dukas paraikys kumėjant. Ir kitą padarė, gerai? Vėlų kardinalas. Čia tik visą kol kas. Jis turės tos dukur pakabinti ten reikia. Dariau. Kus dar? Tu moteris padarėjau? Ne, aš kol kas dar dirbu. Tai Viktorui dar gali pasakyti. Nu, matai, būk geras, ar pasakyti, kad čia viskas kas nori dirbti. Bet tai pats gali ateiti. Nu, tai čia, ką nori padėti. Dar vieną atnešiu. Atnešiu.
Jau paskui išsimesiu. Jau šiandien jau va. Jau daugiai palaukiu. Jis matė, jie tik nori. Aš man jeigu man skirtas bus grįžčiau. Čia, tu iš pavadai daug? Ne vieno? Ne. Ne vyro, ne moterio? Ne. Aš dar nespaudinau. Ne. Tu spaudinai? Spaudinai. Tu domai normaliai nepaaiškini. Ar dienų penkis, kiek reikės iškeisti? Ir ten pakabinti, o mes tada čia dar pasimės. Bet pažiūrėkite, čia tu laikai pačių, čia tie patys. Man reikia valyti moteris ir vyras. Tu skaitai, kur vyrai, kur moteris? Ar tu skaitai, kur vyrai, kur moteris? Tu pasakyti, kad tu vyru. Pasakau, vyrus keturis ir moteris keturis. O dabar ką tu spazimi? Gerai, jeigu moteris pataikė. Ne, dabar pasakyti. Kiek jau reikia moterį? Iš tikrųjų keturių. O savo du nusita. O, du vyrus. Pasimt vieną vyrą, vieną moterį. Ne, jo, vyrą. Ne. Du vyrus, du moterį. Ne, vieną ten vyrą. A, du. Žiūrėkit, gali kombatės dalykas būti įsivesti. Tam reikia keturių. Matau keturi. Ką? Matau keturi. O dabar taip, žiūrėk. Čia vienas vyro, vienas moteris, ir ten vienas vyro, vienas moteris. Ir čia bus jam vienas. Vienas moterų. Antras moterų. Ir dabar du vyro. Vienas vyro. Ir antras vyro. Ir antras vyro. O čia dar yra... Dar yra moterų. Prakartuoja, Jonai. Tu visai teisus. Tu visai teisus. Prakartuoja. Šitą. Dabar kažkas skaitysi. Kamera taip filmuoja. Dabar filmuoja? Galima išjungti? Išjungti ką? Kur reikia filmuoti? Kur reikia filmuoti? Aš išjungti, palaukite. Gerai.